Vladas ir Jeronimas ir sena gera daina It's My Life. Egle, visi dalykai anksčiau ir vėliau baigėsi daina, bet mes ne apie mus. Mes iš tikrųjų dar nebaigėme dėl to, kad skelbėme 7-ąją vakaro nominaciją, kuri kaip tik teikia reikšmės naujai pradžiai, naujam keliui, naujam išradimui. Ši nominacija vadinasi Metų inovacija. Laimėtoje tuoj pat ir išgirsime, o paskelbti kviečiu verslininką visuomenės veikėją Vladą Lašą. Linkėdami laimingų naujųjų metų, prisiminkime, kad tam reikia ir veiksmo, tvirto rankos paspaudimo, apkabinimo ir palaikančio žingsnio veiksmo, kuris padėtų tam bičiuliui, šeimos nariui, pirmą kartą sutiktam pakeleiviui, pasiekti, kad jo metai tikrai būtų laimingi. Laimingų, gerų metų. Inovacijose svarbu greitis. Juk metų inovacija šiandien šių metų inovacija. Kitais metais turėsim kitą. Bet nekantraudamas, kaip ir jūs, ir žvelgdamas į šiandien paskelbiamą metų inovaciją, galiu pasakyti, kad jeigu rinktume Lietuvos 21 amžiaus inovaciją, išrinktume taip pat profesorių Virginijų Šikšnį ir visą mokyklą kartu. Patys didžiausi dalykai akimis dažniausiai būna nematomi, Lietuvai ir visam pasauliui įrodė Vilniaus universiteto biotechnologijos instituto profesorius Virginijus Šikšnys. Profesoriaus ir komandos sukurta genų žirklių technologija leidžia į DNR molekulę įdėti naujus genus arba ištaisyti joje esančias klaidas. Kes9 baltymas veikia kaip universalios žirklės, kuriomis gali būti karpamos DNR. Tikimasi, kad ateityje ši technologija leis išgydyti pačias sudėtingiausias ligas – AIDS, Dauno sindromą, paveldimas širdies ydas. Šiemet Virginijui Šikšniui Osle įteikta elitinė Kavli premija – viena svarbiausių mokslo premijų pasaulyje ir Harvardo universiteto Vareno Alperto premija. Virginijus Šikšnys – pirmasis Lietuvos ir vienas iš kelių Europos šalių mokslininkų įvertintas šią premiją. Profesorius tęsia darbus Lietuvoje ir savo pavyzdžių įkvepia jaunąją kartą. Juk jei įmanoma redaguoti DNR knygą, nebejotinai galima keisti ir žmonijos istorijos puslapius. Ačiū labai, man tikrai didelė garbė gauti šį apdovanojimą LRT scenoje kartu su meno, kultūros ir sporto žvaigždėmis. Mes, mokslininkai, nesam pratę mėgautis sporto arba meno žvaigždžių šlove, nes mokslas iš tikro yra daromas laboratorijoje. Ir dažnai reikia laukti daug metų, kol mūsų šitie atradimai yra pripažįstami. Ir mūsų atradimai, kuriuos mes padarėme per praėjusius kelius metus, 2018 metais buvo plačiai pripažinti tiek pasaulyje, tiek Lietuvoje. Ir man atrodo, kad iš tikro tai rodo, kad Lietuvos mokslininkai gali žaisti toj pasaulio mokslo lygoje, nežiūrinti tuos kuklius biudžetus, lyginant su konkurentais. Ir man atrodo, tai yra šiek tiek panašu į tai, ką Žalgiris vadovaujamas Šarūno Jasikevičiaus daro Eurolygoje. Bet aišku, mums sunku yra lygintis su Žalgirio krepšininkais, bet vis tik tai norėtųsi, kad Lietuva pasaulyje būtų žinoma ne tik tai kaip krepšinio šalis, bet kaip mokslo ir aukštųjų technologijų šalis. Ir baigdamas norėčiau padėkoti savo kolektyvui Vilniaus universiteto gyvybės mokslų centre už jų tikrai didžiulį indėlį į visus atradimus, kurie buvo padaryti mūsų centre. Ir žinoma, norėčiau pasveikinti juos, visą akademinę bendruomenę, studentus ir profesorius ir jūs visus artėjančiais naujaisiais metais.
Ačiū Jums. Iš tikrųjų didelė garbė, jog profesoriaus trofėjų kolekcijoje atsiduria šis pirmasis LRT metų apdovanojimas. Toj kolekcijoje yra prestižiniai pasauliniai apdovanojimai ir ne viena elitinė premija, kurią gavo profesorius. Ir aš tikiu, jūs aplodismentais pritarsite ir palinkėsime 2019 į tą kolekciją ir Nobelio premijos. Iš tiesų, kai Vladas Lašas užsiminė apie Nobelį, mano fantazija pasileido ir aš įsivaizdavau Nobelio ceremoniją, Nobelio apdovanojimų salėje renginio metu, apdovanojamas Lietuvos mokslininkas. Išeina ir sako, hello, I'm from Lithuania. Aš manau, kad mums ne vienam iššoktų iš krūtinės širdis. Na, šį vakarą mums ištars hello ir 2019-iesiams hello tarė grupė The Roop. Sure.
Dėkojame grupiai The Roop. O mes netrukus skelbsime, kokį įvykį galime įvardyti svarbiausiu ir 2018-ais. Ir taip pat, kas tapo LRT 2018 metų žmogumi. Tai netrukus. Tačiau dabar dar šiek tiek muzikos. Vakaro programą tęsia Dainotas Varnas ir nuostabi daina Dėl tavęs vienos. Aš be muzikos bendrauti nemoku. Vietoj žinučių dainuoju ir šoku. Tai leis pasisveikinti dainą. Su naujais metais. Jau seniai tave akim sekioju, mane taip trauki nuo galvos iki kojų, delsti ir atidėlioti jau gana. Užsakysiu muzikantus 29, kad išgirstų mano muziką, aš ją jaučiuosi gimęs. Atvira širdim atliksiu iškilmingą ir prabangų koncertą tau vienai po tavo langų. Dėl tavęs vienos orkestras gros naktyje dengčios. Dainuosiu apie tai, kaip jaučiuos. Dėl tavęs vienos šypsenos languos ir stogai linguos nuo mano dainos. Saulė tam kieme obertonai, jau matau, kaip moji man iš balkono, su šypsena ir virpančia širdi. Kol smagiai orkestras pučia į ritmą, o mieloji tu rimtai atsakyk man, ar šį vakarą pabūsi su pasikviest tave į gražų restoraną, iki vėlumos padiskutuoti apie meną. Gal aš įžulus, tačiau kalbu tai, ką galvoju, savo rankom tau sukursi žemė ir rojų. Dėl tave labai. Ačiū. Dainotas Varnas įsuko šokio ritmą čia mūsų studijoje šį vakarą. Ačiū Jums, ačiū visiems, be kurių ši naktis tikrai nebūtų tokia nuostabi. Iš tiesų, ačiū visiems tiems, kurie padarė taip, kad 2018 metai būtų išskirtiniai. Ir mes dabar nekantraujame išgirsti, kas tapo 2018 metų žmogumi. Kviečiu apdovanojimą įteikti komisijos pirmininkė, LRT generalinė direktorė Monika Garbačiauskaitė Budrienė. Gerbiama publika, mėly žiūrovai,
Praėję metai buvo gausus įvykių ir greta visų jų stovėjo nacionalinis transliuotojas, mes juos rodėme, apie juos kalbėjome. Praėję metai buvo gausus ir puikių, nuostabių žmonių, iniciatyvų, iššūkių. Iššūkių linkėjome patys sau ir džiaugiamės jais su savo auditorija. Sveikinu naudodamas progą visus su ateinančiais naujaisiais metais. Linkiu visiems geresnės Lietuvos, geresnio, šiltesnio, turtingesnio gyvenimo ir gerų naujienų. Neabejoju, kad mes per visas savo tris platformas jas visas atspindėsime. Na, o dabar skubu paskelbti, kasgi tapo metų žmogumi. Tikiuosi, kad tai bus graži tradicija, na, paskelbti labiausiai mūsų įkvėpusius žmonės kiekvienais metais ir tikrai net neabejoju, kad kandidatų bus šimtai. Taigi, metų žmogumi skelbiame Danguolę ir Viktorą Butkus. Mo muziejaus įgyvendinimas nuo senojo Lietuvos kino teatro sugrįvimo iki šių dienų vadinamas ryškiausių filantropijos pavyzdžių Lietuvoje. Jo statybai ir kolekcijai surinkti mokslininkų Danguolės ir Viktoro Butkų šeima skyrė apie 20 milijonų eurų. Nuo 2008-ųjų Butkai rinko modernaus ir šiuolaikinio meno kūrinius, kaupė Lietuvos dailės aukso fondą. Šiandien šis fondas turi nacionalinės svarbos statuso vertus namus. Danguolė ir Viktoras įsiveržė turbūt į kultūros pasaulį kaip meteoritai, nes bent jau man, nes kaip mokslininko aš jų nežinojau, bet kaip meno kolekcionieriai, kaip kultūros tokios gairių, vizijų, pildytojų, jie tikrai išsprogdino kultūrinį pasaulį, sudėliojo savaip kriterijus, sudėliojo savaip savo viziją ir manau, kad nori, nenori, jie yra 21 amžiaus pradžios turbūt reikšmingiausi kultūros istorijos formuotojai. Nuolat kintantis ir skubantis pasaulis kartais trukdo patikėti stebuklu ir susimastyti, kad tikruosius stebuklus kuria žmonės. Garbė ir asmeniškai jūs mane taip pat labai įkvepiate, nes aš manau, kad jūsų poelgis tai yra tiesiog unikalus mecenatystės pavyzdys, tai, kad savo sukauptą puikią kolekciją jūs nutarėte eksponuoti, priartinti ją prie žmonių, tai vienyje jūsų tikslai, vienyje taip pat ir su mumis, su LRT, mes taip pat norime, na, kultūrą priartinti prie žmonių, tai ačiū Jums labai už tai. Ir dar man yra unikalus Jūsų atvejis tuo, kad tai buvo be galo greitai ir efektyviai įvykdytas projektas. Ir aš net neabejoju, gaila, kad Jūs nacionalinio stadiono kokią nenorėtumėte pastatyti, nes net neabejoju, kad Jūs labai greitai ir pigiai įvyktų. Labai ačiū ir didelė garbė. Prašau. Kūdikis, kurį nešėjome 10 metų, pagaliau gimė. Ir jau dabar jau nebe vien mūsų valioje, koks jisai bus ir kaip jisai gyvens. Ir tai taip pat didelė dalim priklauso nuo jūsų, nuo visuomenės. Nes mes išleidome iš tikrųjų į platų į pasaulį. Jisai gali būti ir nepaklusnus, ir kartais klysti, kartais būti atžarus. Kartais gali būti net pykinti. Leiskite jam to daryti. Mūsų jauna komanda, kuri tą kūdikį pagimdė, pirmą kartą daro tai. Ir mes norime padaryti muziejų, kuris būtų įdomus ir truputį kitoks negu kiti. Ir labai vilimės, kad jums patiks tą, ką mes padarysime, bet gali nesigauti iš karto. Tai palinkėsiu aš nuo savęs, nuo mūsų komandos, jums tolerancijos, meilės. Ir tą jūs galite išreikšti, lankydami mūsų muziejų, iš to mes matysime, kad jūs jį irgi pamilsite. Ačiū labai, o visus to pačio progą sveikinu su naujais metais.
Karščiausiais plojimais mes dėkojame jums. Manau, kad įkvėpėte ne vieną žmogų gražesniems darbams. Aš nebejoju, kad muzika skamba ir Mo muziejuje. Skamba muzika ir čia, mūsų vakare. Ir mes norime pakviesti dar vieną puikų duetą. Tai Česlovas Gabalis ir Jeronimas Milius. Pasitikime juos. I don't know where I'm going, but I sure know where I've been. Hanging all the promises in the songs of yesterday, and I've made up my mind. I ain't wasting no more time, and here I go again. I go again. Look, if searching for an answer, I never seem to find what I'm looking for. Oh Lord, I pray, just give me strength to carry on, 'cause I know what it means to walk alone, alone. Dream of dreams. Here I go again on my own, going down the only road I ever known. Like a drifter, I was born to walk alone, and I've made up my mind. I ain't wasting no more time. Česlovas Gabalis ir Jeronimas Milius, Here I Go Again, nuostabus senas kūrinys. O mes ir vėl čia, ir turbūt nekantraujate tiek jūs, tiek žinoma mes su Giedriumi išgirsti dar vieną, paskutinę šio vakaro nominaciją. Tiesa, tai yra ypatinga nominacija. Jos laimėtoja portale lrt.lt
rinkote jūs, visuomenė. Balsavimas ką tik baigėsi. Rezultatai visiškai šviežutėliai ir tuoj mes sužinosime, kas Lietuvai paliko didžiausią šiais metais įspūdį. Taigi, ponios ir ponai, LRT metų apdovanojimai, 2018 metų įvykis. Dėmesio į ekranus. Iš 11 svarbių Lietuvą įvykių labiausiai įkvėpusi ir padrasinusi visuomenę LRT LT portale rinkote jūs. Daugybė renginių, griausmingai pažymėtas Lietuvos šimtmetis. Partizaninių kovų tuščius paliktus istorijos puslapius šiemet papildė Adolfo Ramanausko Vanago palaikų suradimas ir pagerbimas. Dar vienu šalies įvykiu pretendentu tapo 23-asis kino pavasaris. Beveik pusė Lietuvos subūrė šimtmečio dainų šventė. Kaunas šiemet tapo laimės sostinė. Lietuva oficialiai tapo 36-ąją ekonominio bendradarbiavimo ir plėtros organizacijos nare. Po beveik šimtmečio į Lietuvą grįžo nepriklausomybės aktas. Projektas 100 Lietuvos veidų, sujungime Lietuvą, ją tikrai sujungė. Demokratijos šventė, unikalus įvykis Lietuvos politikoje, kai partija savo kandidatą į Respublikos prezidentus patikėjo išrinkti visuomeniai. Pačių svarbiausių įvykių LRT LT portalo skaitytojai išrinko popiežiaus Pranciškaus vizitą į Lietuvą. Dvi dienas didžioji dalis šalies žmonių nesitraukė nuo televizorių ekranų. Tūkstančiai plūdo susitikti su pontifiku į Vilnių ir Kauną. Mylėjai, išties labai džiugu, kad popiežiaus apsilankymas Lietuvoje 2018 metais buvo jūsų išrinktas metų įvykių. Popiežius pagerbė savo apsilankymu mūsų istoriją. Taip pat savo kalbose jis ragino atsigręžti į praeitį, į šaknis. Prie šio popiežiaus vizito sėkmės, pasisekimo dirbo be galo daug žmonių, daug institucijų, tiek valstybinių, tiek bažnytinių. Kad šventojo tėvo atvykimas, jo ištartas žodis, jo palaiminimas pasiektų mus visus. Kalbėdamas viešpaties angelo maldą, šventasis tėvas kaip tik palinkėjo, kad mes gebėtume atpažinti tas blogio užuomazgas ir jas išrauti. Šiems ateinantiems 2019 metams linkiu taip pat, kad mes gebėtume atpažinti ir gėrio užuomazgas ir jas puoselėti. Palaimintų 2019 metų visiems. Tai buvo Lietuvos pasirinkimas ir mes visi sveikinam Lietuvą. Aš vis dirbsiu į laikrodį, Eglę, bet matau, kad mes dar turime šiek tiek minučių. Dar neatėjo naujieji metai, taigi mes dar galime, matau, keletą atlikėjų pakviesti čia į sceną. Aš Būtinai. Manau, kad tęsime mūsų šventinę koncertinę dalį ir pasitikime. Tai Vaidas Baumila ir Monique. Mums nėra ir tik tai žvaigždės supras, tai kas.
tai mylėt, išliekom ten, kur kitiem pavydu. Vienas, du, trys, aš užmerkiu akis į dangų, galim vėl sugrįžti, tik jeigu tu kartu nepaleis mane. Metai buvo valstybės atkūrimo šimtmečio, tikėjimo, atradimų, dainų šventės, viso pasaulio lietuvių vienybės ir net streikų metai. Tačiau mes užversime visai netrukus šį puslapį, nes skaičiuojame sekundės iki ateinančių naujųjų 2019. Artėja vidurnaktis ir ponios ir ponai, jūs ir mus sveikina Lietuvos Respublikos prezidentė Dalia Grybauskaitė. LRT metų apdovanojimų 2018 transliacijos rėmėjas Bonum Publicum. Mūsų stiprybė – būti drauge. Mėly Lietuvos žmonės, baigėsi nepaprasti istoriniai metai. Ryškus ir spalvingi. Mes pamatėme, kiek daug pasaulyje turime draugų, kurie mus lankė, sveikino ir kartu su mumis garsino Lietuvos vardą. Kitais metais laukia daugybė iššūkių – ir tarptautinėje arenoje, ir šalies viduje. Bet viską įveiksime, jeigu neleisime įsigalėti karingam neraštingumui ir agresyviam populizmui. Saugokime laisvą Lietuvą, bei mūsų žmonių teisės ir laisvės. Ginkime jas ir nieko nebijokime. Pasitikėkime savimi. Visiems linkiu drąsos ir išminties. Sveikinu Jūs su naujaisiais metais.
Brangi Lietuva, su naujaisiais metais linkime jums stiprybės, drąsos, linksmumo, sveikatos ir galbūt išminties. Ateinančiais metais eikite į sportą, eikite į koncertų sales, į teatrus, mylėkite vienas kitą, gerbkite mokslą, skatinkite startuolius. Linkėkime vieni kitiems pačių gražiausių dalykų, net tų tradicinių, jų irgi reikia. Aš labai mėgstu tradicijas ir ponios ir ponai čia scenoje. Kartu su mumis Vilniaus simfonieta ir dirigentas Vytautas Lukočius sveikina visus su naujaisiais metais. ...2019 Lietuvoje bus pasirinkimo metai. Ir visi kartu mes su jumis turėsime priimti sprendimus tiek politinėme, tiek visuomeninėme šalies gyvenime. Ir linkiu, kad 2019 būtų išmintingų sprendimų metai. Ir kad jūs prieš priimdami sprendimą visi šiek tiek paklausytumėte savo širdies, bet iš tiesų priimtumėte sprendimą gerai pagalvoję. Labai džiaugsmingų ir laimingų naujųjų metų. Kalėdos visgi pati vertingiausia šventė, kuomet mes sustojame, susitinkame visi drauge, drauge praleidžiame laiką, ateina nauji metai, prasideda naujas ciklas ir kuriame naują, gerą, į priekį keliaujantį kelią. Tai su šventėmis jūsų. Mes sveikiname visus susirinkusius LRT studijoje, sveikiname maestro, sveikiname viso orkestrą, ačiū jums. Ir siunčiame kuo nuoširdžiausius sveikinimus jums, mėlyjeji žiūrovai. Visa Lietuva šiuo metu švenčia ir nenori grįžti namo. Ir mes nenorime grįžti namo, juolab, kad su mumis Monik, pasitikime ją scenoje. Noriu grįžti namo. Noriu grįžti namo šiandien.
Nuostabus uždegantis Monique pasirodymas. Egle, ar tu pastebėjai, kad įsibėgėjant vakarėliui mano balsas garsėja? Na, tos truputį aukštėja. Taip, taip, nes kulminaciją mes jau pasiekėme. Pasiekėme. Ir dabar tai iš visų jėgų. Jeigu dabar šaliavote kažkaip ir judėjote, tai galite pakviesti, pavyzdžiui, artimą palinguoti, tiek čia sėdintis aplinkui, tiek prie televizijos ekranų, mėlyje iškvieskite savo mylimąjį ar mylimąją šokio lėtesnio. Kviečiu į sceną Quorum, kuri atliks charakteringai kūrinį Naktį. Sveikinu jūs visus su šventėmis ir šiais šimtmečio metais noriu palinkėti to, kas mus ir padarė dideliais ir stipriais. Tai yra žinojimo, kad mes savo jėgomis galime daugybę dalykų nuveikti ir sukurti. Ir kartu kviečiu neužmiršti, kad tai, ką turime, verta tai branginti, ginti ir kasdien už tai kovoti. Ir tai, manau, atneš mums kiekvienam asmeninę laimę, o kartu be abejo ir sveikatos rinkimą. Tu patikėk į čia.